Tęsame laidą Nauja diena, keliaujame prie MG Baltic politinės korupcijos bylos. Praėjusią savaitę garsiai nuskambėjęs su realiomis laisvės atėmimo bausmėmis susijęs nuosprendis ir apie tą bylą kalbamės su žurnalistu, rašytoju Dailiumi Dargiu. Dailiu, sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Labai daug aspektų, daugybė aspektų šitą bylą apkalbėta žiniasklaidoje. Kokiu aspektu jinai jums pasirodė įdomiausia, nes kiek žinau, teko ir skaityti bylos tekstą? Taip, ir bylos tekstą teko skaityti ir tas nuotraukas legendinės matyti, kur ta dėžutė yra garsioji tapusi ikoninė, tas pats butelis, prie kurio buvo, kaip teigiama, rasti tie didžiuliai pinigai. Ir šiaip teko skaityti tikrai nemažai žinučių, susirašinėjimų, kaip jie tarėsi dėl susitikimo, Kurlenskis su Masiuliu, su kitais politikais ir, nu, gerų tokių yra detektyvinių elementų. Kur didžiausias ten detektyvas slypi? Gal pačiam tyrime, nes mes apie jau nuosprendžius daug girdėjom, bet ir tyrimas ten aprašytas. Tyrimas pats mano akimis yra įdomus tuo, kad jį atliko buvę garsiausi Lietuvos kriminalistai, kurie šiuo metu dirba specialių tyrimų tarnyboje. Tai žmonės, kurie daugelį metų kovojo su kriminalinėmis gaujomis, tai yra su daktarais, su agurkiniais, su kitomis kriminalinėmis tikrai ir didžiulį pavojų Lietuvai kėlusiomis banditų šutvėmis pavadinkime. Ir jie vat, ėmėsi, kaip sakoma, politinės korupcijos. Taip, žinau, ne vienas buvo viešoje erdvėje paskleistas teiginys, informacija, kad kai kada tas tyrimas ir toksai buvo ne iki galo davęs tas padarytas, arba ten buvo įvairiausių klaidų jame padarytų. Bet kiek man teko kalbėtis neoficialiai su pareigūnais, tai jie iš tikrųjų šipsojosi. Ir jie aiškiai leido suprasti, kad jiems buvo ganėtinai paprasta šitą bylą realizuoti, šitą tyrimą pradėti ir užčiuopti labai daugybę tų tokių, pavadinkime, įkalčių, momentų, kurie leistų tą bylą davesti iki teismo. Tai reiškia, kad, na, jie kovojo su nusikaltėlis, bet kovoti su korupcija įtariamais šiuo metu jau nuteistais asmenimis jiems buvo vienas juokas. Jeigu tai yra labai patyrę pareigūnai, STT, ar galime daryti prielaidą, kad neatsitiktinai jie atsidūrė šitoj pozicijoje ir tapo šitos bylos tyrėjais? Tai rodo prioritetą tam tikrą? Aš manau, kad specialiai šitam tyrimui buvo surinkta profesionalų komanda. Kad, kaip sakoma, klausimas būtų davestas iki galo. Tai čia vienareikšmiškai. O ar ten gerai buvo padaryta ar negerai, dabar jau, manau, net ir šaukštai po pietų kalbėti apie tai, nes visgi turime teismo sprendimą, dviejų teismų sprendimus, kuris pirmas juos išteisino, antrasis nuteisė realiomis laisvės atėmimo bausmėmis ir aš manau, kad pasiektas rezultatas yra pakankamai rimtas. Galų galia tai yra antras atvejis visoje nepriklausomos Lietuvos istorijoje, Audriaus Butkevičiaus kišio istorijos, kaip vat, žmonės realiai sėdo už grotų. Tai yra, nu, labai stipru. O kaip tada galima vertinti pirmos instancijos teismo sprendimą, kuris turbūt ir turi tam tikrų nuorodų į galbūt iki teisminio tyrimo kokybę, apie ką jau kalbėjom? Aš manau, kad pirmos instancijos teismas galbūt jie ir žiūrėjo nuodugniai, bet galbūt jie ir skubėjo priimti tą teismo sprendimą. Ir galbūt jie ten kažkokių ir tokių dalykų padarė per skubėjimą. Aš galvočiau taip yra. Bet, aišku, kalba dabar advokatai, kiek tenka girdėti nuomonių ir nuteistų asmenų, ir ten Masiulio, ir koncerno advokatai atstovai, kad galų gale apeliacinis teismas labai žiūrėjo pro pirštus ir sudėjo akcentus ne ten, kur reikia. Bet čia aš manau, kad geriausiai pakomentuotų patys teisėjai tos pačius sprendimus, nes mes tik tai žiūrim iš šono, kaip viskas vyksta. Bet aišku, yra radikalūs skirtumai, pirmas visiškai išteisina, antras visiškai nuteisė ir dar siunčia už grotų. Nu, tai čia super radikalūs sprendimai. Sakoma, kad trečiasis teismas, tai yra aukščiausias teismas, gali pateikti dar nemažiau staigmenų. Kokių pavyzdžių? Pavyzdžiui, gali stabdyti visų trijų šiuo metu kalinamų asmenų bausmę ir juos išleisti, tarkim, liktinai į namus. Gali. Tai iš karto priėmė skundą turbūt gali. Taip, gali įvykti. Taip tikrai realu, nes aš pats kalbėjau su ne vienu teisės žinovu, ekspertu ir jie man sako, kad tokia versija gali būti. Nes, na, pripažinkim, nei Masiulis, nei Kurlenskis, nei Gapšys niekada praeitie neturėjo labai rimtų susidūrimų su teisėsauga. Gapšys turėjo? Gapšys turėjo. Gapšys turėjo darbo partijos byloje. Taip. Bet Masiulis ir Kurlenskis tikrai neturėjo ir todėl, sakykim, ta plona yra labai riba ir jie gali tikrai, aš manau, keliauti namo.
Kokiais atvejais leidžiama keliauti namo? Ar jeigu nekeli grėsmės visuomeniai, ar jeigu praeitie nebuvai teistas ir įtariamas va, tokiais dalykais, kokiais dabar jie yra kaltinami arba tiesiog jau teismo sprendimu apkaltinti, tai aš manau, jie turi tikrai galimybę ir šansų sugrįžti laisvę. O tada tas laikotarpis, kai būtų vertinamas jau paskui turbūt galbūt ir Europos žmogaus teisų teisme, kai jie sėdėjo, jeigu vėliau tai bus nuspręsta, nepagristai. Oi, tai čia labai daug šansų yra, kad jie gali apskūsti Lietuvą ir jie gali prisiteisti kompensacijų. Nes yra ne vienas pavyzdys, kai Europos žmogaus teisų teisme laimėjo prieš Lietuvą ir tam tikras piniginės kompensacijas gavo netgi ir kriminalinio pasaulio autoritetai buvę. Ir kurie buvo kaltinami labai rimtais dalykais, ir kurie irgi buvo patekę už grotų, ir jie vėliau prisiteisė ten simbolinės, ten tarkim 2, 3, 4 tūkstančių eurų sumas, bet tokių pavyzdžių yra labai nemažai. Kokios tos kompensacijos didžiausios yra buvę? Didžiausių dabar nepasakysiu, bet tarkim vidurkis tarp 2-4 tūkstančių eurų siekia, nes labai didelių kažkokių tikrai nėra buvę. Čia labiau simbolinį vaidmenį turbūt linkęs atlikti Europos žmogaus teisų teismas. Tas atotrukis dar, lyginant su kriminaliniam bylom šitą bylą, kiek dažnai taip stipriai išsiskiria instancijų pozicijos? Mano akimis tai pirmas toksai yra išskirtinumas, kur tikrai visiškai pirmas teismas išteisina, antras teismas siunčia už grotų. Aš negirdėjau panašių kažkokiu atveju. Buvo ten kažkokiu atveju kitose bylose, kur tarkim ten žmogžudystės organizavimą, vienas asmo buvo teisiamas pirmoji instancijoje, ten gavo keletą metų, antroji instancijoje gavo švelniau, trečioji instancijoje aukščiausiai byla buvo peržiūrėta iš naujo. Tai va tokių yra buvę dalykų, bet labai labai mažai. Kontrabandos atveju yra buvę, kur irgi taip, tarkim, sprendimai visi trys kardinaliai skirdavosi. Bet vat kas liečia dėl korupcijos bylų, tai pirmas toks atvejis tikrai. Prokuroras Justas Laucius po nuosprendžio paskelbimo sakė, kad dabar ir teismo oficiali pozicija, kad ne šiaip Masiulis su Kurlianskiu yra nusikalteliai, bet yra ir sunkus nusikalteliai. Apie tuos sunkius nusikaltelius kalbant ir lyginant sunkius nusikaltelius kriminalinėse bylose ir čia. Kaip skiriasi, koks įspūdis susidaro jų veikimo metodai, jų tikslai? Na, matot, šiuo metu pasaulyje yra tokia priimta tendencija, kad jeigu tu papirkinėji politikus, jeigu tu užsiminėji kišio davimais, skirimais, pateikimais, tai jau skaitoma prie sunkių nusikaltimų. Tai visame pasaulyje, vakarų pasaulyje, tai yra labai vertinama kaip didžiulė grėsmė, kaip tai yra nusikaltimas. Ir žinom, ne vieną pavyzdį, kai tarkim ir Europos parlamente, ar nebuvo šiais metais berods viena politikė, kuri vaiko vežimėlėje slėpė ten krūvą šlamančių grinųjų. Ir irgi buvo labai plačiai nuskambėjęs skandalas. Ir man rodos, jinai irgi vėliau buvo šiek tiek pasodinta už grotų, berods, jeigu neklystų. Ir keletas, bent jau suimta tai tikrai, taip, bent jau pasitikslinti. Jo, bent jau suimta tikrai buvo kuriam laikui. Todėl, tarkim, korupcija, pinigų davimas už tam tikrus politinius sprendimus, kaip ir jau prie sunkių nusikaltimų skaitoma. Tai nėra narkotikai, tai nėra žmonių ten grobimas, fizinis žalojimas, bet tai irgi yra vienas iš sunkesnių nusikaltimų, kurį jau kreipiamas didesnis dėmesys ir priskiriamas prie tikrai tokių jau super, pavadinkim, prasižengimų. Konspiracijos priemonės, kurių, ką šiek tiek jau minėjot, kurių laikėsi šios bylos dalyviai ir paprastai laikosi nusikaltėlį, kaip tai skiriasi, kaip prasilenkia? Kiek žinau, šitos bylos dalyviai, jie, kaip sakoma, liaudiškai gyveno visiškai atsipūtę. Jie kalbėjo kavinėse atvirai ir netgi buvo kalba ir toksai pusiau jokelis skleidžiamas tarp teisėsaugos pareigūnų, tarp advokatų, kad pokalbiai buvo įrašinėjami ant stalo padėtose pipirinėse, druskinėse ir žodžiu, ten tik tai keitėsi padavėjai, kurie galėjo irgi dirbti kažkiek tai teisėsaugos struktūroms ir galų galėtėm patiems sekliams, kurie ten pastovi keisdavosi ir keisdavo tai tarkim pipirinę vieną, tai kažkokį tai kitą įrankį, tai kažkokį indą ir labai tiesiog tai nėra paneigta, kad galėjo būtent tose vat, priemonėse, tose, kaip sakau, stalo, restorano daiktuose įdėtos pasiklausinimo įrangos, nes labai buvo daugybė straipsnių ir įvairiausios informacijos, kad ten labai podai skambėjo, lėkštės ir labai buvo sunku kai kada išgirsti net tos tikruosius pokalbius arba pokalbio esmę, apie ką buvo kalbama. Tai tikrai, ne, sakykime, tas dalykas tik tai sustiprina, kad ten buvo
įrašinėjama ištisai, jų visi susitikimai, o kriminaliniai nusikaltėliai jie kavinėse prie skambančių lėkščių nelabai kalba, jie važiuoja į miškus, į parkus, į laukus kalbėtis ir visiškai nusimetė telefonus arba net pasiėmė kažkokias kitas mašinas, į kurias nekreipė dėmesio teisėsaugos pareigūnai. Kokios yra, kalbant apie korupcinius nusikaltimus, pasaulinės tendencijos? Kaip su jais kovojama ir kiek tos priemonės galbūt padeda? Nes čia eina kalba, kad neįlinis precedentas sodina ir sodina tiek, bent jau kol kas sodina už korupcinius nusikaltimus. Ir galbūt mes atgrasysim dabar politikus nuo to. Būna taip, nebūna? Aš taip labai, labai mašiau daug iš tikrųjų, kaip vakarų pasaulyje yra. Tai man atrodo, Silvio Berlusconio buvo ten labai smarkus teismai, ar ne, ir jam netgi buvo skiriamos labai griežtos bausmės. Nežinau, ar jisai sėdėjo dabar, va, nepamenu tiksliai. Bet žinau, kad jų atžvilgių tikrai buvo labai rimtai tyrimas pradėtas. Kitų atžvilgių visą laiką kažkaip išsisuka, pavadinkim, tie politikai, tie oligarchai, įvairiausi milijonieriai, kurie ten daro kažkokį poveikį politikai, valdininkams arba šiaip verslui, ir jie kažkaip prasisuka, pavadinkime. O Lietuva turbūt, manau, su šiuo sprendimu bus pirmaujant Europoje, nes mes tikrai dabar turim tokį sprendimą, apie kurį turbūt jau kalbama ir Europos mastu, nes aš įsivaizduoju, kad ten irgi žiūrima, kaip vat, Lietuva tvarkosi su ta korupcija, nes Lietuva pakankamai maža šalis pasauliniu mastu ir kai vyksta tokie dalykai ir dar skambus tokie teismų sprendimai ir bausmės, aš manyčiau, kad tai bus žinutė visai Europai, kad pas mumis visgi kovojama yra su korupcija. Galų galia tai yra žinutė visiems Lietuvos politikam, nes kiek pasižiūrėjus, tai daugiau arba mažiau visi politikai, Seimo nariai, anksčiau ir vėliau kažkur buvo įklimpę. Tai visokios istorijos, tai ten kažkokie tai pokalbiai, kažkokie tai mėginimai kažką susitart, kažką prastumt, kažką prasukna ir tas dalykas eilę metų iš tikrųjų tęsiasi. Bet va dabar įvyko šita byla ir aš manau, kad tiesiog baigsis noras tiems kai kuriems politikams. Bet kartais visgi tartis su ko nors yra normalu, ar jums aiški riba po šitos bylos? Aš manau, yra normalu, nes galų gale verslas irgi nori visą laiką kažkokių lengvatų ir automatiškai kreipiasi į politikus, į žmonės, kurie sprendžia tam tikrus rimtus šalies mastus sprendimus. Tik tai galbūt, kai kada spalvos to skiriasi susitarimu. Gal pernelik yra kažkaip tiesmukiškai pateikiami tie dalykai, arba ten tie barteriniai mainai įvairiausiai vyksta ir galų galia, kaip ir čia teko skaityti šitoje byloje ir girdėti, kad netgi buvo tariamas į už eterį, kad vat, politikas gautų televizijos eterį ir jisai turi paskui atsidėkoti tiesiog padarydamas kažkokius tai, nežinau, labai sėkmingus sprendimus ar prabalsavimus tam tikrais klausimais tai pačiai verslo grupiai. Tai vėlgi parodo tą lygį, kad tu arba turi daryti tą sprendimą be jokios kažkokios grąžos ir naudos, arba tiesiog iš vis nebedaryti. Kągi, ačiū labai. Už pokalbį laidą Nauja diena tęsime netrukus ir pasikalbėsime šiek tiek apie kibernetinį saugumą. Meta platformos susiduria su iššūkiais užkirsti kelią nepageidaujamam turiniu. Instagramo atveju tai net ir pornografinis turinys ir visokia kitokia nepageidaujama pobūdžio informacija. Meta Lietuvoje nesusitvarko jau Facebook platformoje ir su portalų klonais. Plačiau apie tai po trumpos pauzės likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.